Antrame filme apie Madeirą nauja įspūdžiai žvalgantis Populeiros botanikos sodą, taip pat vaizdai iš viršukalnių, vėliau pasivaikščiojimas lauramedžių takais, senovinių namukų Santanoje apžvalga bei apsilankymas Švento Lauryno pusiasalyje, o grįžtant vakarop ir Funšalio oro uosto konstrukcijų analizė. Esame trečioje pagal aukštį viršukalnį, 1818 metrų. Lapuočiai, ką matysit va šitie pailgais lapais, yra lauramedžiai. Pasižiūrėjus į dešinę arba į kairę, tai mažai kas grybauja. Būtų alpinistinis grybavimas. Na, dar viena įspūdinga kelionė Madeiroje, tai lauramedžių slėnyje, palyla takus vandens. Tai va, užsukame į tokį vieną neveikintį barą. Esame beveik kaip ir šio baro šeimininkai dabar, nors 5 minutėms.